Baltų rimtas ir stiprus važovas, tai Stambulo Galatasaray, kuris, kaip žinome, iš keturių rungtynių paskutinių vienas yra laimėjęs ir paskutinės, tai yra taip emociškai pakelėti, lauks mūsų atvykstant ir su noru, žinoma, nugalėti. Mes, aišku, žinom tą komandą, pasiruošėm, turėjom laiko tam, žinom jų žaidėjus, tai komanda sudaryta iš daug legionierių su ambicijom, kurį tikrai nori parodyti ir daug šį sezoną, bet kol kas irgi šešioliktukė nekaip sekasi, tai, sakyčiau, čia jie turi irgi motivuoti ir prieš mus bus labai stipriai nusiteikę kovoti. Šiuo metu pagrindiniai žaidėjai tai yra Ercegas ir Arojo, kurie šiuo metu tikrai geroj formai, pelno ten vidurkį 11 taškų, tai mūsų pagrindinis uždavinys bus skirti jom dėmesio ir neleisti, kaip jausis, kaip jie mėgsta žaisti. Ir ta komanda mėgstanti greit pult, greit bėgt, tai viena iš priežasčių, kad irgi neleis tokio žaidimo jam, ką jie mėgsta. Ir, sakyčiau, mes irgi tuo pačiu turim jau sugrįžtantį ir Martyną Pocių, kuris jau žaidė paskutinės rungtynės, tai mums jo indėlis irgi bus svarbus, jisai, jo aštrumas, jo pataikymas, reikalingi jo metimai, tai, sakyčiau, mums tikrai daug padės. Jasikevičius šiuo metu dar negalės, jis lieka čia, bet jau greitų laikų mano. Kitam rungtynėm mes tikėmės jau matyti. Tas pralaimėjimas Neptūnui, kaip jis sutikė? Kiekvienas pralaimėjimas yra sukritimas. Mes kai Lokomotyvę pralošėm, džiaugsmo neprideda. Visą laiką mes stengiamės, kovojam iš visų jėgų. Neptūno čia išskirtinis atvejis, nes ten tikrai buvo susirinkimai, buvo kalbėta, nes taip žaisti tikrai negalim. Yra žaidėjų, kurie gal skirsto čia Eurolygą. LKL'as, dar čia, mes visais frontais turim žaisti pilnai, pilną jėgą, pasiaukojimai, tada bus ir pergalės. Ir, sakyt, jeigu išeit pasivaikščio, tam yra skirti, sako, parkai, ten už rankyčių kabinę galim pasivaikščioti ir ten. Čia reikia dirbti ir pergalių siekti visiems, kovojant pilnu noru, su energija, su ryštu, kitaip nieko nebus.